Turime naujutėlės duris. Nes šitas reikia pakeisti šiek tiek ir čia toks įlinkimas nuo netyčinio kontakto ir yra šiek tiek dar palinkę vyrai, manau. Tai žodžiu, viską čia turi, viskas vieno įkrovoji, tai tiesiog uždėti reikia žiūrėti, kiek čia yra blogai ir greičiausiai reikia biškai pakaut. Reiktų pirmiau atjungti iškutę, bet jinai yra užspausta. Na, o dabar nuimsime duris ir pamatysime, kaip atrodo be durų. Vau. Arba ne, nes aš pamiršau dar. Išimt gaiščiuką, todėl aš pamiršau išimt ir tą gaidžiuką. Ištraukti. Aš tam, šitas gaidžiukas. Iš pirmo karto pavyko. Nu, tai ką, reikia bandyti šitas laužiukas čia. Tai šito net nereikėjo atsukti. Tai kodėl tu man sakai atsukti reikia? Primetėm duris ir žiūrim, kas čia sujungus, bet tai jau prisuksim ir pažiūrėsim. Tarpas mažas čia gal nesu toksai. Ir čia labai arti šitoj vietoj labai mažas tarpukas prisispaudė, supranti. Tai reiktų į seną vyrį prisisukti, su ko valdų kiek apie pukštį. Taip ir padarykim. Taro kūjis. Ar ne taro? Toro. Toro. Taro kortus. Precision kūjis. Nu nežinau, mano akim žiūrint ledas čia. Da. Ar vienuką, nes tiesiog patiko? Jo, ja, tas toks ir žinai. Pasirauto, reikia dar pakausti. Nu, dabar pasirėsim. Netgi galime bandyti prisukti. Gaidžiuko įstatymas į vietą. Šiuo metu vyksta. Nes panašu, kad nereiks turbūt jau čia nuiminėtų durų, viskas labai neblogai atsistojo, dabar man norėtųsi turėti plaktuką rankoje. Bet kažkai mažesnį negu šitas. Kaip gražiai jau. Užsidaro. Šiek tiek spinelę pareguliuoti, kad pritrauktų bus, uoga. O tik pažiūrėk. Visai gerai susidėjo, sparno tikrai nekeisim, čia šitą bobiką būtų gerai dar ištraukti, nes čia nesužiūrėjau, kad jis čia slinkimas. Žodžiu, bet šiaip tai reiks biškį čia audinio paklyvot, kad susis, nu tiesiog susirištų tą vietą. Aš čia dabar sustačiau viską taip, kaip ir ok, bet biškį pajudins arba nuimtum sparną ir išsiskiestų. Reiks tik iš viršaus biškį čia pakalt nuėmus duris, kad nu, tiesiog slenkščiu to nekeltų viršų, nes čia biškiai sukilę yra. Pampuką čia dar prisieksim, kad iš garažų važiuojant nuplėšti. Tai susišluojam padangas. Ir viskas. Baigtas kriukis, kaip sakė dėdė Petras. Turime mietai rankinį. MP parts, lietuviški dalykai, labai geri dalykai. Šiaip atrodo toksai šedevras. Kada turim cilindriuką dar čia vilvudo, kažkada tai, nuo kažkada tai, ir bandysim sukonstruoti. Tačiau jis yra atbulinis tas, atvirkštinis vadinamas, kur dedas, reiškia, cilindriukas, nu, į priekį mašinas, ten žodžiu, kad nekyšotų į tave cilindriukas, bet nuo tavęs. Ir šiek tiek patogiau, kai nori paslėpti visą dalyką, nors čia nelabai man gausis, kad pasislėps. Nu, matysim iš tikrųjų, bet
toks biškį bus čia konstravimo etapas. Mano vizija yra kažkur jį čia padėti, tik tai, kad reiks papjaustyti biškį paneliais, kad ten jis pasisuktų biškį, tas kampas būtų tvarkingesnis. Su tuo cilindriuku užpylimo skyšiu, nežinau, gali būt, kad irgi ten kampą išpjaustim tiesiog paneliais, kad išeitų prieit, bet, nu žodžiu, matysim. Gal radiją reiks išimt, kad užpildyti, bet kokiu atveju čia tas pildymas vyks vieną kartą į metus maks turbūt. Išsimam konsolę ir bandysim kažką čia žiūrėt, matuot, konstruot. I just need one night.
vakaras, ponios ir ponai. Taigi turime Šocų Drift renginį. Šiaip viskas labai neblogai ir tiesą sakant dar smagiau buvo, kai buvo šlapia man, kaip nežinau. Nes tiesiog viskas lėčiau ir gali pastudijuoti, ką gerai, ką blogai darai. Paskui pradžiuvo ir tada pasijauti, kad biški galios kaip ir trūksta kartais. Nes semislikus buvo man tikdas uždėjęs, tada semislikai nusilupo. Tada pasikeitėm kitas padangas, kurios nusilupo po dviejų ratų. Ir dabar pasikeitėm dar kitas padangas. Nu tai tas kaip ir gerai sekasi, tik tai padangos lupasi. Choices and you don't look back.